Socialdemokratai palaiko Konstitucinio teismo poziciją, kad įstatymų leidėjas privalo ištaisyti mokslo ir studijų įstatyme padarytus antikonstitucinius sprendimus ir ragina kuo skubiau taisyti per 30 mokslo ir studijų įstatymo nuostatų. Kiek mes girdim iš Seimo pirmininkės ir taip pat iš švietimo ir mokslo ministro, kad jie nesiruošia artimiausių metų iki kovo 10 dienos atsižvelgti Konstitucinio teismo priimtus sprendimus ir nekeisti kol kas švietimo ir mokslo įstatymų. Tai reiškia, kad studentai Lietuvoje, besimokantis aukštosiuose mokyklose, taip pat ir kolegijose, liks prie senos tvarkos. Mes, kaip politikai, turėtumėm skubėti susirinkti į Seimą ir organizuoti neeilinę sesiją, kad būtų galima užtikrinti žinotumą moksleiviams, kurie šiuo metu mokosi 12 klasėse. Socialdemokratai įsitikinę, kad švietimo ir mokslo ministras Gintaras Steponavičius turi prisiimti atsakomybę už antikonstitucišką dokumentą, todėl prasidėjus Seimo pavasario sesijai bus keliamas nepasitikėjimo ministrų klausimas. Mūsų planas yra, kad visa medžiaga interpeliacijai švietimo ir mokslo ministrui būtų įteikta kovo 10 dieną su pakankamu Seimo narių parašų skaičiumi.